C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerokai kitoks vaizdas palyginus su pirmom rungtynėm, bet vis nieko pritruko. Nieko nepritruko. Manau, kovomis gerai. Buvom verti pergalės, jos nepasiekėm. Neturiu didelių priekaištų savo komandai. Nebuvo tobula, kartais neišpildėm gerai savo plano. Mano to pasiekojus įžaidė Veselį. Gana lengvai priminėjo kamuolius, kur neturėjo priimti. Ir, bet aplamai neturiu kaip kovomis, kaip buvom rungtynėse. Ir jeigu taip žaisim, tai Kaune pasieksim pergalę. Kodėl buvo taip sunku sustabdyti Janą Veselį? Darė klaidas, žaidėjai tokias gana ypatingai rungtynių pradžioje tokias gana vaikiškas, o po to įsibėgėjo ir reikia pripažinti ir sumetė sunkius vidutinius metimus, kur kartais jis ir prameto, bet manau, kad ta gera rungtynių pradžia atrišėm rankas. Klausėm vakar apie Ulanovo prastą atkarpą, klausėm apie tai, kad gal reikėtų daugiau vienas prieš vieną žaisti. Atrodo, viską darė tą, ką klausėm. Kodėl jiems pavyko žaisti taip geriau negu pirmos rungtynės? Na, visų pirma, kaip matėt, šiek tiek sureagavom, pakeitėm savo, nemažai žaidėm small ballų. Kažkiek dar ir gyvumo pridėjo ir Tayloras, kuris įsijungė. Ir be abejo, Pygis šiandien buvo vienas iš tų kraštesnių žaidėjų, ant kurio laikėmės. Taip kad šiandien patys matėt žymiai geresnius rungtynės. Ar tai, kad šiandien veikia small ballas, galima sakyti, kad pirmose rungtynėse buvo klaida padaryta? Na, žiūrint rezultatą, galima sakyti taip, bet ten yra play-offai, bandėm nuspėti, bandėm projektuoti savo žaidimą, nepavyko. Nu, kad jeigu būtumėm ir pirmos rungtynėse pridėję ir kitų penkitų, buvo viena prasta energija, kad žinai, būtumėm pasiekę pergalę. Treneriai nemano, kad šiandien buvo šiek tiek nemažai pagarbos šimtų pavadinamų. Turiu labai kritišką savo nuomonę, bet ją pasilaikysiu savo ir prašysiu nuo komandos, kad viską darytų toliau, kaip ir darė. O kaip ten nutiko, kad buvo Svalelio įrašyta techninė pražanga? Kaip jūs supratote? Štai, kad vienas asistentas parodė paprastą gestą. Nekokį necenzūrinį. Manau, kad buvo overreaction iš teisėjo pusės. Trener, Ankailo Kuričiaus, tie patys dariniai tris kartus atrodo, rodo ir jūs asistentai, ir jūs, bet niekaip nepavyksta apsiginti, kur buvo tos klaidos? Na, tas pats įgis buvo tobulas polime, bet gynyboje kelias klaidas įvėlė. Bet, sakau, aplamai paėmus, tai buvo karštas ir buvo vienas iš lyderių šiandien. Kažkada apskritai šios rungtynės labiau apie polimą buvo ir gal kažkiek tai netikėta, kai žaidžia Žalgiris ir Barcelona ketvirtinė. Na, šios rungtynės kažkiek pavyko labiau gyventi savo planus. Turi ir Barsą savo taikinių, turi taip vadinamų žaidėjų, kurie yra labai geri polime, bet kurie yra pažeidžiami gynyboje. Na, pirmos rungtynėse to nepavyko, šios rungtynėse pavyko geriau. Kas taip užrūstino Sirgalio Sasuolo, tam matėm vis apeliavo, rėkavo, būtų jūsų Sasuolo sentis, kas tam buvo? Man atrodo, jų buvo reakcija kylę. Nemačiau, kas ten įvyko, bet jie labai nepatiko, gal jis kėlė rankas ar panašiai. Bet nemačiau to atveju, bet tai buvo nukreipta prieš kylę. Treneriai trumpai nuo visino šitų rungtynių, bet negalima nepaklausti apie vakarykščius įvykius, tikriausiai matėte Madride, kaip jūs iš savo pusės vertinat viską? Na, krepšinis emocijos, jeigu net toks, sakyčiau, perteklinis jibuzelės veiksmas, tai normali play-off situacija, apsistumdymas, gal šiek tiek tas vienas veiksmas šiek tiek toks agresyvesnis, bet na, viena komanda laimėjo, kita pralaimėjo, nenori su tom susitaikyti, na, toks sportas. Ar galėtumėt kažkur pagalvoti, kad play-offai taps savotiškumą amerikietiško rinktynėm vertinant jeigu serijos veiksmą? Na, įtampą patiria du stiprus klubai, kokį spaudimą gauna tiek Realo žaidėjai, tiek treneriai. Tai nėra patenkinta situacija ir tik tai bloga forma tai išreiškia. Ar skirtos baudos atrodo jums adekvačios? Ne, man spręsti. Gal tokios šiek tiek išvelniai pasisakyčiau, bet gal atsižvelgi tai, kad play-off, kad kažkiek, sakyčiau, kad labiau nukentėjo partizanas. Jie visi buvo tie, kurie atsakė agresiją. Treneri, dar vienas klausimas apie rungtynės, kuriam keliniai užfiksuotos kameras, toks kaip dirkščiavimas tarp jūsų su Edgaru Ulanovu, minutės per pergalės metu. Kapitonas paprašė jūsų nerėkti ant jo, ar tai kas ten įvyko? Normalų žaidybinį santykį.
Aš bandau išspausti žaidėjų maksimumą, kartais to darau galbūt ne tais metodais, kur patinka žaidėjai, bet nesureikšminu to čia. Ne pirmas, ne paskutinis kartas, ne. Norim laimėti tiek įstiką, aš svarbu, kad komanda nuo to nukentėtų. Kreipiasi jūs, reiškia viskas gražiai? Na, viskas gerai, nenorėčiau, kad čia būtų kažkoks. Tipinė žaidybinė situacija. Azija Tayloras buvo aktuvus šiandien, kaip vertinat jo progresą dabar žiūrint iš paskutinių rungtynių ir kiek dar jam trūksta iki tos pirmas fizinės. Pirma pusė buvo labai gera, jis buvo aštrus, jis buvo toks, koks yra, po to gal šiek tiek pavargo ir jūs tai matėt ir to jo aštrumo gal ir pritrūko, bet manau, kad visą tai neturėjimas to vadinamo ritmo ir aš tikiu, kad jisai, kaip ir planavau, kitose serija ilga, kad jis bus kitose dar geresnis ir kai jis aikštelė, mes vis tiek esam greitesni, šiek tiek geriau judinam kamulį ir turim daugiau opcijų. Iš 0-2 dar niekas nėra sugrįžę Eurolygos istorijai, su tokiam mintim jūs grįžite į Kauną? Paprastom laimėti sekančias rungtynės Kaune, būti tokiem patiem kaip antrose rungtynėse ir ar laimėti vienas rungtynės. SeaBet lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, SeaBet, nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.